Treneri, ketvirtą kartą šiame sezone įveikėte turnyro lentelės kaimynus. Kokia yra pergalės paslaptis? Aš tai pirmiausia pasveikinčiau varžovą, nes buvo pergalė, žaidimų. Varžovas buvo labai agresyvus, labai nusiteikęs, tokie akiplėšos tokie atvažiavo, galima sakyti. Ir aišku, mums buvo labai neparanku, nes jie išėjo su maža ta sudėtim. Nu, mums žaisti visas rungtynės su mažu penketu mes galim tik pamiksuoti. Vis tiek turi žaisti ir Mindaugas, ir turi žaisti ir Čiap. Tai ten su Žygiu net žaisi, ten net ir 20 minučių ten prie viso keitimus. Kas būtų, sakykim, ką mes padarėm, gale keletas situacijų labai neblogai susiginėm. Kas būtų labiau tikę. Galų gale Žygis šiek tiek buvo išsimušęs iš savo ritmo, sakykim, ir su sveikata. Šiandien tikrai jisai pagaliau vėlgi grįžo į savo vėžės. Tai va toks momentas, tai mums labai buvo neparanku. Jie žaidžia mažu to ketvirtoj pozicijoje Šikšnius arba ten koks Lekūnas, visi ant tritaškio, šiandien svaidė tritaškius, aišku, jie tokių, nu, sakau, labai akiplėšiškai metė, porą įmetė ten nuo lentos, tokių visokių įvairių smagių dalykų, bet, nu, kaip čia, sėkmė lydi geresnius, stipriausius jo. Faktas. Tai jie buvo stipresni pirmose dviejose keliniuose. Įrodė tą savo norą, nesėmė pas mus kamulių, 15 kamulių. Tai dabar nieko nedarysim, sakau, tokia lengva bausmelė įsivedžiu už tos neatsitvėrimus, nes jau, atsiprašant, užknyso tokie dalykai besikartojantis pas mus komandoj. Bandysim gydyti kitaip, tai vieno priežasčių būdavo metą, kažkokia į tą pusę tritiškas atšoka, pasiema kamulių ir vėl užsibaigė. Nu, tai 15 kamulių, čia praktiškai kokių 7 minutės vienginėsi galvasi, panašiai va taip. Ir tikrai jau nebuvo ta didelė sudėtis, bet jie buvo greiti, mes nesugaudėm, truputėlį patingėjom, kažkur tai koncentracija dingsta, liktai susigini, viskas gerai ir iš antrų šansų. Tai va turėjom problemą šituo bendru planu, nes jie mažesnė sudėtim, greitesni buvo, mobilesni ir aišku, labai trūko pataikymo ten. Nežinau, jau kelintas rungtynės mums sunku, nuo baudų iki tritaškių, iki tam tikrų situacijų net kartais. Tai va, bet aš žinau, kad mes šlifuojam šitą dalyką ir ateis tada, kada reikia šitie dalykai svarbiausi. Be jokios abejonės padėjo Ignas Vaitkus, šiandien jo tas sugrįžimas labai, labai, labai reikėjo. Aurimo Urbono galima pagirti irgi šiandieną rungtynėse. Už tą gerą energiją gynyboje, už tą presingą kamulio, kur, sakykim, gal su karinė mums neišeina tokio dalyko, nes jisai paskui užvarksta, gal polimėjams sunkiau. Jo, jis irgi antras rungtynės dar ne ritme yra. Po pusantro mėnesio grįžimo reikia pripažinti, kad jis kol kas daro daugiau klaidų nei asistų. Tai tą matom, žinom, dėl ko tas viskas yra, tai aš jo pasitikiu 100%. Tai kažkaip va taip. Mhm. Visą jėgą žaidė Vaidas, ar biškį forsavot ten po tos traumelės? Jo, nu tai jam sunku buvo, gavo į tą raumenį, nes aš galvojau, kad viskas, jisai iškryto. Realiai tai tokia mintis žiūri, paskui jisai sako, treneri, aš galiu, nu tai gali, tai gali, tai arba gali, arba negali. Galėjo, tai dėl to leidom. Be abejo, jis šiek tiek gal, nu vis tiek tu prisisaugai, natūralu gavęs tokį, sakykim, gavęs gerą šūvį į koją, taip į raumenį, tai... Tai bet tikrai smagu dėl pergalės, smagu, kad nepametėm galvos, nes turėjom minus... Dviženklis buvo 11 taškų, taip, ir liko 3 minutės, mes kažkaip tik kantriai, ramiai, kažkaip pataikėm su gynyba, gali sakyti, kad ten tokių gerų momentų ir susimiksavom ir kažkaip tai pagavom juos, nes nu, buvo neramu. Sakau, juos reikia pasveikinti, geras rungtynės žaidė, tikrai, sakau, ta energija, jie energija buvo šiandien didesni negu mes. Bet keista, rungtynių pradžioje jie energingesni, jūs atrodo po Šiaulių, geras smūgis buvo į minkštą vietą, turėtumėt būti pikti. Bet, na, aš sakau, tas galbūt ta energija sudėtinga mums buvo jos gaudyti, nes mes buvom, na, didesni. O jie maži tokie aktyvūs, kaip sakyti, mobilūs, galbūt taip. Ir aišku, nu, tai 19 klaidų, šiaip realiai paėmus su 19 klaidų, su tokiu pataikymu, tokiais procentais mes laimim rungtynės prieš Pasvalį. Prieš niekuo nenusileidžiančią, nei sudėtim, nei ten niekuo komandą. Tai nu, šiaip unikalu, nes realiai tai pagal tuos skaičiai dažniausiai nemeluoja, turėtum
pralaimėti, išskyrus aišku, mūsų efektyvumas kaip visada 104, pas juos 82. Tai... Nu, kamuoliai jūsų. Taip. Bendrai kamuoliai, bet ne po varžovo lentą kamuoliai. Taip, bet varžovai mus labai skaudžiai baudžia su šitais dalykais. Tai sėkmės mums ateityje, bet traumų man svarbiausia, nes norisi turėti 10 žmonių, kad pasidarytum treniruotis, nes kol kas tai, nežinau, šitą sezoną, tai kaip čia? Kiti treneriai svajoja apie pergalės, kiti treneriai svajoja apie, nežinau, kažkokį tai po rungtynių, kokį gerą pirtį, ten gal kitas nori mašiną naują nusipirkti, aš svajoju apie 10 žaidėjų, kad jie sugrįžtų, kad galima būtų pagaliau normaliai dirbti, nes jau tikrai sunku šitas sezonas, nes tai vienas, tai kitas, tai dabar aišku Aurimas, labai gerai, kad mes sugebėjom jį prisikalbinti, nes jis tikrai davė tokį, aišku, ką čia po vienos treniruotės, vieną treniruotę turėjom, tai bet turėsim dabar tokių, manau, ritmą pagausim, tikrai taip. Treneri, ketvirtą kartą šiame sezone pralaimėjot Juventus komandai, ko pritrūko iki pergalės? Oi, manau, kad šiandien išskirtinės iš tų visų keturių rungtynių, kad tikrai buvo geros rungtynės 3,5 kėlinamų. Tikrai geros rungtynės, turiu pripažinti. Buvo bangavimų, buvo ir atkarpų, kai prašiau sužaidėm ir leidom išsiveržti priekį Utenai ar panašiai, bet 3,5 kėlinio atrodo mes turėjom mintį, turėjom viziją, ką norim daryti polime, kai bandom stabdyti ar ten Kupšą ar kitus žaidėjus gynyboj, kažkas pavyko, kažkas ne, bet buvo mintis. Prie plus 10 turbūt rezultato ketvirtam kelinį, nu, mes tikrai pradėjom priimti blogus sprendimus, kas liečia polimą. Pradėjom šiek tiek piknaudžiauti veiksmais, kas liečia tos tokius sunkesnius. Aš nesakau, kad tai buvo kažkokie neparuošti blogi metimai, bet kai tu susikrauni persvarą su vadinamais ekstra perdaimais ir to kamulio vaikščiojimu, tai atrodo turėtum daryti tą ir toliau, bet tiesiog priėmėm tuos sprendimus ir leidom namų komandai įgauti tą pasitikėjimą, kad grįžtų rungtynės. Ir matėt gale, nu, visi sprendimai, paskutintas 2 minutės imtinai, kiekvienas sprendimas buvo prastas. Tai tarkim, ar netgi žaidėjant kažkurio žmogaus derni kamuolys nueina į kitą pusę, gynyboj reikia padėti, nepadėti nuo metiko padėjom, pabaudos metimo kamulio nesikovojom, prasižengėm, end one, ta plus vienas, tai tie visi sprendimai sukrito ne į mūsų pusę, bet ką reiškia sukrito, čia neteisingas pasakymas. Priėmėm neteisingus sprendimus, mes turim priiminėti geresnius sprendimus ir jeigu šita komanda nori augti, mes jiems tą ir sakėm, tą, ką mes neblogai darėm prieš rytą, turim daryti geriau, o tą, ką darėm blogai, to neturi būti. Bet vėl tas bangavimas, taip kaip mes pradėjom Vilnių rungtynės, pradžią rungtynių ir taip toliau, o šiandien mes baigiam taip rungtynės, tai tas labai liūdina. Bet suprantam, prieš ką žaidžiam, suprantam, kad čia yra sunku ir grįžo ir Ignas ir atėjo Urbonas, tai tikrai ta rotacija jų didesnė buvo negu rungtynėse su Šiauliais, bet manau, kad vis tiek turėjom šiandieną visus šansus laimėti ir deja tiek su savo blogais sprendimais, tiek aišku, negaliu sakyti, kad leidom varžovas vis tiek kažką tai pasiema, ne tik tu jam leidi. Tai tas gavosi, tas ketvirto kėlinio paskutintos 5 minutės, tai labai prastos, taip. Mhm. Kas turėjo imtis iniciatyvas, kas turėjo atlikti metimą, kai Heini gavo stogą nuo Igno pabaigoje? Pačio paskutintą? Ai, ne. Kada jis gavo stogą? Čia turėjo būti panašus derinys, tik tai turėjo eiti į Frankės pusę, o nuėjom į Heini. Tai šitą negaliu tikrai atsakyti, kodėl tiesiog išpildymas buvo, bet vėlgi, žiūrim, paskutintas 5 minutės, rezultatas 16-6. 5 minutės, 16 taškų praleista, jau čia reikia užsiakcentuoti, kad negali taip žaisdamas laimėti rungtynių ar išvyko, ar namie prieš bet ką. 5 minutės, 16 taškų per daug. Atsimenat, kada komanda buvo praradus tik 7 kamuolius? Bet mes antroji visus praradom. Antroji pusė, vienas po 2 kėlinių, tai vat ką ir sakau, kad ta prasidėjo individualų žaidimas, tie stogai, blokai, taip, neturėtų būti. Ten Manigato įsiminkit, perimam kamuolį, bėgam, mes akcentavom, kad agresyvint žais, kad nesusto, bet bėgi tave 3 žmonės šokant tavęs, stovi kampe žmogus, nusimės, aš negaliu pykti, mes padarėm 21 rezultatyvų, perdėjom, mes dalinomės tu kamuolį. Perimėt 11 kamuolį. Bet tada, kai, ne, aš kalbu apie dalinimąsi kamuolį, bet tada, kada labiausiai reikia, tada mes kažkodėl norėjom padaryti viską individualiai ir prie to
Pliuso, kai pradėjo tirpti, rezultatas buvo individualiai, individualiai, individualiai. Bet sakau, negaliu vien peikti. Nu, ta prasme, 35 minutės ir tie patys žmonės žaidė. Ir taip, mes 15 kamuolių palime pasiemėm. Nu, kova buvo. Tikrai taip. Bet sakau, nu, sprendimų priėmimas ir procentai gal žaidimo. 37% yra mažos procentai. Amigo dviejose rungtynėse buvo rezultatyviausias, kada vėl bus galima jį pamatyti? Nežinau, mes žiūrim čia jį iš dienos į dieną, kiekvieną dieną, jam yra su nugara problemos ir tikrai neturiu, net turiu ten tokį didelį langą tarp kelių savaičių ir ten šešių savaičių, bet jau praėjo kuris laikas, tai mes nelabai ten į pesimistinį variantą. Žiūrim, jis sportuoja kiekvieną dieną. Bet jis negali atsidėti, stovi. Bet jau jisai prieš traumą, jam buvo jau ta prasme, prieš tą išvaržą, jau jis turėjo su nugara tų problemų. Aišku, tai lauksim sugrįžtant. Galbūt čia jau yra jūsų potencialus varžovas ketvirtfinalį, kas žino. Jei situacija nesikeistų ir nėra netelė. Nereik taip toli galvoti, sekantis varžovas nevėžys.